se tu devi dormire in giacca, gerai anche qualcosa. Gerai che li metti a sangue, gerai che li metti in giacca. Nu tai pas mus balsai pastatyti, tai nieko tokio, mes jau susitvarkysim su tavo pozicija. Jau rodo mūsų ženklus, atsipinant, mes turėjome jau pradėti. Gerai. Labą rytą visiems, kava plus kava. Kava plus knyga. Arba knyga plus kava, lygų knygos teatro skaitymai. Kiekvieną trečiadienį, 10.30 arba 10.35, mes pradedam pokalbį su įdomiais žmonėmis apie literatūros skaitymą. Ir šiandieną svečiuose pas mus yra Algirdas Karalius, sėkmės mokytojas, lyderystės, psichologijos ekspertas. Na, aš čia skaitau, nes iš tikrųjų labai tokie gudrų žodžiai yra sudėti. Ir vienas žymiausių Lietuvos verslo konsultantų bei įkvepiančių oratorių. Tai šiandieną galbūt netgi tema bus... Tai Algirdai, man atrodo, čia pas jūs yra daugiau dokumentų, kuriuos mes galėsime po to pavartyti. Pasą parodysim, kortelės ir visus diplomus, kiek esat. Ir matau, netgi knygos viršelio esate, va čia, bet jūs pats pasakysite. Taigi šiandieną galbūt labiau kalbėsime ne ką skaityti, nors vis tiek sugrįšime prie Jurgos Ivanauskaitės ir paminėsim jos 55 metų sukaktį, ką knygos teatras inicijuoja ir, nežinau, jūs žinote, Algirdai, kad knygos teatras inscenizuoja lietuvių literatūrą. Taigi, skirtinai. Bet mes daugiau kalbėsime šiandieną, kaip tai daryti, kaip skaityti. Iš tikrųjų, ar tai yra taip labai yra svarbu. Tai labas rytas, Algirdai. Jums rytas? Rytas? 10.30 yra rytas, kada keletas? Ai, aš šiaip aš keliuosi natūraliu būdu, be žadintuvo. Bet kadangi vaikaus tenka vežti mokyklą, tai tada tenka anksčiau keltis. Tai maždaug apie 7 valandą. Aha, ir ryto kokie įprašai pas jūs yra? Nu, man geriausias rytas, kai ateina vaikas, sako, tėti, o galima neiti į mokyklą? Neinam į mokyklą. tai mano reitingai labai pakyla, aš toliau mėgau ir vaikai mėga. Bet žinant tai, kad pas jūs yra 3 vaikai, no. Tai vadinasi, kiekvieną dieną ateina vis kitas ir sako, tėti, neinam į mokyklą. ne, pas mus visotinė, jeigu visiems, tai visiems. Ai, ta prasme, vienas susitarimas galioja. Ta prasme, vienas ateina, pasako, kad neinam ir tada visiems šventė. Jo, nes jeigu vienas mėga, o kitas visiems reikia vežti, tai jau nebešventė. Tai jau darom visiems amnestiją ir... Gerai, o kiek, kaip dažnai tai vyksta? Labai dažnai. Jis dažnai. Ta prasme, tai pas jūs neatsikreipia mokytojai dėl pateisinimų? Kreipiasi. Pažymą parodo, kad aš sergu pagal grafiką. Mama serga senelį, tolimi giminaičiai. No, taigi čia infekciniai pasiskleidžia labai tolygiai. Tai. Supratau, gerai, ką darote, kai atsikelėt? Nu, viskas nuspręsta, neinam į mokyklą, ką veikiam? Nu, tada sėdžiu ir galvoju, praustis, nesipraustis. Ir tai vadinasi, galima net tą dieną nesiprausti. Ne, galima nesiprausti. Tiesiog gulėti lovai. Jo, guliu lovai. Tai gal tada ir nevalgo, tai ir pusryčių... O čia irgi klausimas, valgyti vieną kartą ar du kartus? Nes labai iš lovo sunku atsikelti. Jo, nekyla kas valgyti, nevalgyti. Klausimas, kiek valgyti ir ką valgyti. Vis tiek mūsų pavadinime yra žodis kava, tai klausimas. Kavą gerėte? Vat, prieš 5 metus mečiau kavą gert, tiesiog nutariau sužinau, ką reiškia mes kartą, rūkyt, nerūkiau, galvojau kavą, nes gerdavo po 8 podelius kavos, ten energijos, o po to paimate, išgėriau, taip, ne, ryte, pažiūrėjau, neskanu. Iki metų geriu tik arbatą, bet man patinka kavos, kaip kiti gerti. Kavos kvapas jums labai patinkas? Labai, jo. Gerai, vargoj, apie kavą pakalbėjom, dabar kalba bus apie knygą. Tai gal ir neskaitote, gal net atskaityti. Mečiau ir kitiems nerekomenduoju. Netiesa, čia jau melas visiškai. Gerai, turiu klausimėlį. Ką jums iš viso reiškia žodis knyga? Knyga? Nu, šiek tiek patinka knygos, neatsakyčiau, labai patinka. O dar tiksliau fanatas esu, praktiškai negaliu gyventi be knygų. Taip, gerai. Šalia lovos, kokios knygos pas jūs dabar yra šiuo metu? Šalia mano lovos, gal atrodo keista, 4000 knygų.
nes pas mane namuose yra biblioteka ir tenais yra virš 4000 knygų. Ir aš mėgau tarp knygų, užmėgau su knyga ir atsibundu su knyga. Tai žmona labai patenkinta, aišku. Labai. Ir kai dulkės reikia nuo tų 4000 nuvalyti, tai aš manau, kad tai baisiai laimingi. Jo, labai. Gerai, tai dabar kokios knygos yra visiškai taip šalia, ant kurių miegate? 5 knygos ar 10? Gerai, 4000 vis tiek vienu metu nepaskaitysi, ar ne? Ne, tai papasme, temomis visiems, viskas aplink tą patį, apie sėkmę, apie kažkokius naujus išradimus, apie tai, kas vat, nu, kažkaip žmogų pastumėti ant biškutį viršų. Tai tada išduokit vis tiek tos pavadinimus mums tiems, kurie galbūt ne visi skaito, tarkim, tokias psichologinės knygas, tai, arba darbinės, kaip jo, jums. Jo, pažiūrėjau, klasiką, Stevenas Covey, septyni sėkmingų, lietuviškas sukurs vertimą. 7 sėkmės lydimų žmonių įpročiai. Mhm. Toliau Dalai Lama apie laimę. Nu, labai daug knygų. Ir aš, kad palengvėt kitiems, aš atrinkau 50 geriausių knygų, kuris man padarė didžiausią įspūdį ir dabar mes sukūrėm projektą 50 knygų per metus. Kadangi žmonės tinginiai ir neturi laiko, tai tiesiog aš paimu tas knygas. Tarp kitų, man labai nustabu, kad pati pasakė, kad darot kažką panašaus, nes mes darom ką, 50 knygų per metus tokį projektą. Norim įtraukti trečdalį Lietuvos gyventojų. Ir esmė yra tame, žmonės neturi laiko, tai aš paimu vieną knygą ir video konspektus padaro. Aš ją perskaitau, jo užkonspektuoju, visiems papasakoju. Papasakojot apie tą knygą? Jo, ir dar nupiešiu, konspektus sutraukiu ir paverčiu tai lengvai suvirškinamą tokią medžiagą, kurią galima taikyti tiesiog iš karto. Aha. Ir siūlo žmonėms. Tai gal tada žmogus niekada daugiau ir nebeskaitys? Tai labai gerai. O ką? Faktas, aišku, mes visų knygų turbūt perskaityti negalėtume, kurios pasaulyje egzistuoja. Tai bent jau kažkokiu būdu bent jau prisiliestume prie kai kurių knygų, turbūt kurių iš principo neprisiliestume. Nu ir čia kaip su kavutė, biškutį paklausai, pavyzdžiui, išgirsti, pamatai tada nors ir pačiam perskaityti. Tai jūs 50 knygų atrinkote, o pagal kokius kriterijus rinkote? Nu, pirmas kriterijus, kad tai yra pasauliniai bestselleriai, kurie pakeitė milijonų žmonių gyvenimo. O antras, nu, man tos knygos labiausiai, kadangi aš esu daug perskaitęs, tai man šitos knygos nu, labiausiai tokio davė tokio praktinio tokios naudos. O tai yra psichologinės knygos? Tai ne grožinė literatūra. Aha. 50 knygų turėtų žmogus sąmoningas, maždaug, jo. Kas liečia sėkmės arba tiesiog formulės. Statistika yra tokia, kad jeigu tu perskaitai 50 knygų iš kokios profesijos per metus, tu patenki į elitą 1%. Jeigu tu neperskaitai nei vienos knygos iš savo profesijos, tu patenki į 94% kito elitų, kuris vis neskaitė. Tai perskaičius 50 knygų arba susipažinus, tai tu tampi iš vis turbo kvatro elitas, kuris gaudosi, supranta kitą. Nu, supratau, reikėtų pabandyti, bet iš tikrųjų aš trumpą pauzę darau. Noriu pasakyti, kad jeigu kažkam tai kilo klausimų, ar ne, arba norite tiesiog pasikonsultuoti, galite rašyti mums klausimus ir mes čia ir dabar atsakysime online. Tai, aha, jau vienas klausimas yra ir klausom, klausimą. Jo. Kiek aš galvoju, kad virš 4000 ir aš pasakysiu taip, kad aš nekesdavau skaitimų, labai tikrai nekesdavau, nemėgdavau per visus savo vaikystės metus perskaityti tik vieną knygą. Bet kai susipažinau su greitai skaitačiu žmogumu, Howardu Bergu, kuris yra įtrauktas Gineso rekordų knygose, jo greitis per minutę 25 tūkstančiai žodžių. Tuo metu, kai šiaip žmogaus yra 150 žodžių per minutę. Tai jisai man pasakė, ar tu tiesiog nemoki skaityti. Mokyklų mus išmokino neteisingai skaityti. Tai nuo to laiko pradėjau per vakarą, perskaitau 10-15 knygų, įsisavinu, kitą dieną galiu dėstyti iš jų. Ir tai vyksta kiekvieną vakarą? Nu, sąžiningai. Jeigu sąžiningai, tai beveik. Nes aš net ir, kadangi, ir tai yra potraukis, atsimant, pralaidumas didėja. Ir pas mane mašino visur 15-20 knygų kiekvieną kartą, nes aš... Nu, ir tos dozės didėja. Aš pažiūrėjau, buvau 5 knygas, po to 10, po to 15, suprantu, kad smegenys vis greičiau skaitė, nes aš dar pakankamai lėtai skaitantis žmogus. Bet reiškia, bet kuo toliau, tu vis norisi daugiau ir daugiau, nes man tiek yra tapo įdomu, nes tai tapo aistra. O tai prieš kiek laiko tas susitikimas įvyko? Nu, prieš... Kada pradėjote skaityti? Jo, prieš... tai matau, kad ne mokyboje išmokot skaityti. Jo, prieš 10 metų. Prieš 10. Tai dabar per 10 metų kiek jau sakėt paskaitęs? 4000. Nu, aš skaičiavau virš 4000, tai beveik visas perskaičiau, kai kurias po kelis kartus. Tai, nu, plius dar skaitau internete, tai dar čia dar papildom.
Tai vėlgi, aš norėjau paklausti, sakėt, kai kurias skaitote antrą kartą. Mhm. Bet aš jau vėl suprantu, čia iš darbinių sumetimų greičiausiai, ar neskaitot ar ne? Mano pagrindinė idėja, aš galvoju, kad bet kurioje knygoje, nežinau, vat, kaip sugrožinė literatūra, bet kiekviena knyga saugusiam žmogui turi daryti kažkokį pokytį jo gyvenimą. Mhm. Aš vis, jeigu šiaip perskaityti, kad žinot, aš galvoju, nu, nėra prasmės reiškia, skaityti. O jeigu tu grožinė skaitai, tu turi gal tokį malonumą, kad net į teatrą nereikėtų. Ne, į teatrą reikia Arba jo, dasimu, tai kėtų į teatrą. Ne, tiesiog žinot, kaip yra. Iš tikrųjų, tai mes irgi tam tikrą prasme tokią misiją vykdom. Mes inscenizuojam literatūrą, kad tam tikrą prasme galėtų pasižiūrėti teatrą, kas nespėja paskaityti. Bet ką, bet vat, būtent dėl teatro aš tikrai galiu pasakyti, pač kai jūs įgarsinam, didžiausia problema skaitime, pavyzdžiui, ką aš skaitau, ir daugelis sako, aš skaitau motyvacinį literatūrą, o jinai manęs neužmotyvuoja. O aš galvoju, kodėl taip gali būti? Mane užmotyvuoja, jos neužmotyvuoja. O pasirodo, jie skaito kaip savo balsu, o kaip galima, kaip girdi smegenis. Tu viską gali. Ir aš, pavyzdžiui, jeigu aš skaityčiau va šitą, nu, iš tikrųjų, aš galvoju, nu, mane tikrai atvirai pasakys, nu, o kažkaip, nu, skaitau ir man akise raibaliuoju ir supratau, kad geriau nuėti į teatrą, nes tenais profesionalai, įkvėpiančiai, motyvuojančiai, su emocijom, visą tai papasakot. Tikrai garbižuosiu. Aš pagalvoju, kad ir labai gerai, vat, paskaitai, bet po to į teatrą nedasibaigtų, kad aš pats skaitau, kadangi aš, nu, su literatūra grožė nieko bendro neturiu, tai vat, tai man tai yra tiesiog... Žinot, būnat netgi atviršinis variantas, nes mes, tarkim, po spektaklių dažnai girdim žmonių atsiliepimus, kad jie būtent pamatę inscenizaciją, nori paskaityti, ne tiesiog pamatyti, kaip ta literatūra, koks grinuolis yra iš tikrųjų. Tai irgi tam tikra prasme, turbūt nesvarbu, kokie yra keliai, svarbiausia yra tikslas, kad žmogus iš tikrųjų prisimėstų prie tos literatūros. Plius, man atrodo, kad labai svarbu iš skirtingų taškų. Paskaitėjai, tu vienok turėjai vaizdą, nuėjai į teatrą, kitoks vaizdą, dar pasižiūrėjai ekranizaciją, dar trečioks, po to aptarėjai su draugai. Tai tada turi tą patį dalykį iš skirtingų pusių, tai būtų tada super žmonės. Aha, gerai. Kokia knyga jūs gyvenime labiausiai yra įkvėpusi? Įkvėpusi Pikėlių knyga, kuri vadinasi tavo galimybė žmogau. Vienintelė, kurią vaikystėje perskaitė, ten parašyta, kad jeigu gali koks nors gabus žmogus ir tu tą gali. Uh-huh. Ta idėja man iki šiol įkvėpė, o jeigu koks nors kitas gali, tai aš galiu. Čia vaikystėje buvo. Jo, bet ir dabar taip pat tikiu. O tai jeigu kažkas gali nutapyti tokį pasako gerą, aš įtariu ir aš galėčiau. Tai taip, jūsų iš tikrųjų veikla apima ne tik skaitimą, bet pas jūs yra ir mokymai, kalbų mokymai, yra tapybos ir nemokymai. Tai čia irgi dar tam tikra tema, kurią būtų galima analizuoti ir tam turbūt dar reikėtų labai būti. Jo, bet dar aš galvoju, kad svarbiausia ta idėja, kad mūsų užduotis aš įsivaizduoju ir jūsų įtraukti žmonės vat, į tą teatrą, į tą meną, nes šito labiausiai trūksta. Pavyzdžiui, lietuvių visai nemoka piešti, nemoka tapyti. Labai sukaustyti, aš su kuo didesnis kiek žmonių pradėtų skaityti knygas, pradėtų vaidyti teatrą, pradėtų lankyti teatrus, pradėtų lankyti vat, parodas. Tai iš tikrųjų, nu, mūsų tas dešinys pusų turis pradėtų aukti ir mes, o tai yra 21 amžiaus, tarp kitko, ateitis, dešinys pusų. Verslo mokyklose dabar net mokina piešti, kodėl tai, kad verslininkas turi kaip dizaineris mokyti projektuoti. Medicinoje yra nusatyti žmogus, kuris gražiai piešia, žymiai geriau diagnozuoja lygas. Nes dabar jisai mato pasaulyje. Dabar institutuose, jūs kalbate apie tai, kad gali būti disciplina privaloma. Bet aš galvoju, iš kitos pusės, teatro aktorius irgi reikėtų mokinti, ko kitos dalies. Pavyzdžiui, managementų, marketingų, ane, taip pat mokėti, vat, gaila, bet nei teatre, nei konservatorių, nieks nemokino, kaip tą kūrybingumą panaudoti konstruktyviai savo gyvenimą. Tai netgi mokyklose to nėra, nes pasižiūrėkite, muzika arba ten dailės kažkoks dalykas, jis yra visiškai antraplanis, trečiaplanis ir ketvirtaplanis. Ir mes vis tiek akcentuojame tuos tiksliuosius dalykus, kurie, nu, iš tikrųjų, o ar tai yra teisinga, tai klausimas, kaip jūs sakote, jeigu tai neskatina kūrybiškumo, o gyvenime turbūt labiau to reikia. Nes aš, pavyzdžiui, iš fizikos gyvenime nieko neprisimenu. Tikrai, nepasakysiu nei vienos formulės, arba na, matematika irgi tokiais bendrais sumetimais. Tai, o dirbu kūrybingą darbą, gal man tiesiog būtų daugiau atvėrę galimybių, tarkim, tam tikrų dalykų dėstymas. Tai ką darom su vaikais? Leidžia būti į mokyklą. Daugiau miega. Būsim laimingesni. Gerai.
iš vis, kodėl, kas atsitiko gyvenime pas jūs, kad jūs pradėjote domėtis psichologiją, nes viskas turbūt, viskas prasidėjo labai seniai, kada iš vis niekas net negirdėjo tokio žodžio coachingai, kažkokie mokymai, sėkmės mokytojas, tai ar ne, tai jūs atsvienas turbūt iš pirmųjų inovatorius esat Lietuvoje, ne? Ne, mane paskatino pavydas, jodas lietuviškas pavydas. Kai aš pradėjau žiūrėti, kad kažkas gyvena geriau, nu mane pradėjo graužti sąžinė. Gal, bet labai gera motivacija. Labai, ne, iki šiol. Iki šiol pavydyti visiems, kad geriau gyvena. Matau, dega kaimino namas, nu, jaučiuosi labai pakilėtas. Va, tai ir mintis yra tame, kad aš pagalvoju, ar čia kažkam duota, o kažkam neduota, tada klaus, kodėl man neduota, o jiems duota. O kita idėja, supratau, kad visų to galima išmokti. O kur išmokti? Nu, eini į knygas, jis kitai, pažiūrėjau, problemų su finansais, galvoju, čia nėra makroekonomikos problemų, tai yra, tu tiesiog neturi kompetencijos, kaip daryti pinigus. Paimi, paskaitai teisingų žmonių, teisingas knygas ir pritaika jo, ir pradedi daryti pinigus. Pažiūrėjau, su piešimu, tapyba, galvoju, nu, norėčiau išmokti, ką, eiti į akademiją, labai ilgai, neturiu laiko. Paimiau knygutę, ten pročytą, čmošnikams, kaip išmokti tapyti. Ir dabar galiu Van Gogas arba Dora Dali viens prie vieno nutapyti ir tai išmokau. Tai mes dabar kiekvieną kartą, vat, ką tik Salvadoro Dali nutapėm, dabar Kandinskį prieš tai. Aš parodysiu viens prie vieno. Ir kai mes rodom, čia dailininkas, čia aš, nieks negali atskirti. Ir net pas mus gražiau negu pas Dali, garbės žodis, aš žiūrėjau. No. Čia meno ekspertai pasakė, o pas jūs gražiau negu pas Dali. Jė, aš jam net už tai atsilyginau, jūs taip dažniausiai, ką sakėkite. Dabar bandau Mozartą, reiškia, esu sugruoti. Nu tapyti. Nors, kodėlgi ne, muzika irgi jo, galima jo, tapyti. Ką, iš tikrųjų, ar tik Čiulionis galėjo, mes irgi galim. O dar jeigu šiandien ir paskaitysiu, bet vieną eilutę, tai aš sakysiu, ką man. Aišku, aktoriai gerai, bet va čia tau originalas. Tai, tada pradėsite tai, vaidinti konkurencinę aplinkę. Tai viskas, kuriam teatrą. Alternatyvą. Nes aš įsivaizduoju, kas yra blogai. Kad profesionalai, vat, dailės, aktoristės, jie kažkaip uzurpuoja. Vat, aš aktorių, aš galiu vaidinti, o jūs čmošnikai negali. Nevaidinkite. O, jau, kiekvienas... Čia mano, mano. Jau, kiekvienas privalo, vat, nori chirurgas, a jie ir išpravaikano. Įdomi, mes čia prie ko prieisime, iš tikrųjų, palaukit, kad tas aš truputėlį pakaruosiu, nes aš geriau moku. Jo, ką jūs ten, atiduokit, aš pats. Nes aš dailės kursą išklausiau, o kiekvienam medikui reikia dailės kursą. Aš geriau už jūs matau, kas ten. Gerai. Taigi, rezumėjom, meną atgal žmonėms. Revoliucija. Van Gogą nuo pedestalo, kur žymiai geriau, kur greičiau. Gerai. Va, apie greitį norėjau sakyti. Labai gerai, greitis gerai. Gerai, vat noriu pasakyti, na, jūs sakote, svarbu greitai skaityti, nes iš tikrųjų, kuo tu greičiau perskaitysi, tuo tu daugiau tos literatūros žinosi, bet nu, tai kas išlieka, galbūt tai tik tai ir belieka, kad tu greitai padarėjai, ar kas ten smegenėlėse užsifiksuoja. Va, kaip mes skaitom? Mes skaitom, kaip mus mokino mokyklų, iš kairės į dešinę kiekvieną žodį. Toks greitis yra... Tai atvirkščiai, kaip žydai noriu pasakyti, reikia tu skaityti. Ne, be žydai įdomu. Nes intriga to nuo galvo. Ne, o iš tikrųjų, kai mes skaitom, mes vidui artikuliuom. Ir būtent ta artikuliacija, kai mes ištariam kiekvieną žodį, sulėtina mūsų skaitimą. Ir kadangi čia linijiniai užrašai, daug linijų, tai yra kairių puslapių darbas. Ir mes po vieno puslapį perskaitėm, galų gale, labai dažnai nebeatsiminom, apie ką eina kalba. Ir tada, daugiau žiūrėk, dirbame jo, šituo aparatu, negu artikuliu. Ir žiūrėk, kaip bibliotikoje, žiūrėk, kaip sėdi žmonės bibliotikoje. Jiegi va taip sėdi. Ir kai tu sėdi, togu, ar reikia apvers puslapį ar ne? Apverti ir blecha supranti, kad viską pamiršai. Todėl pirmas pagreitintos, kuris ir dėmesį sufokusuoja, ir visi pasaulio čempionai, kuriais aš dirbu, jie va, naudoja pirštą. Mum mokykloje sakė, kad daug judesių, ar ne? Ne, dešinė ranka vartalioja puslapius, o kairė va taip dėlioja. Nes tada dėmesio koncentracija padidė, ir kai tu padidini greitį, tu nuo artikuliacinių skaitimų perini prie vizualinių skaitimų. Tu pamatai žodį ir supranti, apie ką eina esmė. Va, o sekantis, kai tu dar pagreitini, tu perini prie smegenų, o čia yra pas
didžiausias grožis. Kai tu skaitai žymiai greičiau, pažiūrėjau, 1500 žodžių per minutę, 10 per greičiau, tai tu jau nebematai nei šito teksto, bet tu matai filmą, nes tu smegenimis aiškiai įsivaizduoji, apie ką eina kalba. Ir tada siužetas yra įdomesnis, jis linksmiau visą tai. Tai grožinė, pasaulio čempionatai greitai skaitai visuomet vyksta su grožinė literatūra. Ir žmonės po tai perskaitų, pamato filmą ir jie atsimena iki detalių fantastišką filmą. Tai yra tas lygis, kuris pats duoda didžiausią malonumą. Kol tu skaitai lūpomis ir kol tu ten vartalioji, nu, nei tu atsiminsi kažką, nei. Tai aš supratau, esminis momentas tai yra, reikia va taip va, su pirštuku braukyti ir vieną pirštuku. Taip, apie rankytės, jo, va. Tai ką čia iš to galima? Net galima ir į knygą nežiūrėti. Supratau. Ar malonumas? Taip. Aišku, pirštai po biškį. Mozoliai atsiranda pirštų, jo. Jo, bet realiai taip yra. Skaitom. Skaitom, sako, skaitom. Gerai, skaitom. Va taip, va dabar skaitysim. Jo, ir iš tikrųjų, va, aš esu disleksikas. Ta prasme, kai aš skaitau pas mane lietai. O lietai pas mane šokinėja žodžiai. Bet kai skaitau greitai, aš spėjau skaityti žymiai greičiau ir supratimą. Todėl, jeigu aš kai kurios žodžių nepagausiu. Ką sakai? Ai, skaitysim. Tai Jurgos Ivanauskaitės Pakalnučių metus ir skaitysime būtent novelę Pakalnučių metai, kuriai buvo parašyta tą sekundę, labai greitojų būdu, 1981. Tai Pakalnutės mes net kvepiam Pakalnutėmis. Gerai. Tikriausiai jau supratote, mes keliavome stabdydami pravažiuojančias mašinas. Kelionė sekėsi puikiai. Vakar anksti ryte išvykome iš Vilniaus. Naktį praleidome Daugpilio autobusų stotyje ir štai dabar apie pietus buvome tik 14 km nuo Pskovo. Taip, mes traukime į Pskovą ir Novgorodą, baltą milijonų cerkvių varpų gaudysių karalystę. Kai tas paukštis... Čia eilės. Na, aš supratau, tai galėtų parašyti, kad eilės. Kai tas paukštis pračiulbėjo, Pakalnutės nubirėjo. Toliau deklamavo Saulius. Ot, kodėl reikėti į teatrą, o neskaityti savo. Nes nereikės jų turę markių paskaityti. Ja. Ir čia dar toliau valierašyti. Ir baisiai geltona šmėkla prie manęs taiga priejo. O, užbaigiau aš ir prikandau liežuvį. Romai, tom žinai iš visko tyčiuosi, sumurmėjo Vilė. Paskutinius 10 km mes, tikriau Saulius, nutarėme kulnioti pėsčiomis. Buvo puikūs metai, pati birželio pradžia, kai pirmasis griaustinis progdina debesis ir papila žemėn pasiūtusią žalumą. Ta žaluma iki kraštų užpildė erdvę mumise ir aplink mus. Pakalnutės nužydėjų cerkvės varpai suskambėjo. Tikrai gerų teatrai. Ir aš nebetrikdžiau poetiškos mūsų kompanijos nuotaikos, jo labiau, kad Pakalnučių aplinkui tikrai buvo stulbinamai daug. Jos augo abipus plento, stangrių, vėsių lapų beveik nesimatė, vien balti marmuriniai žiedeliai. Šiaip, kai aš skaitau savo knygą, dažniausiai pasikonspektuoju, nes aš jau praradau ryšį, kur jie važiavo. Abučiau, kaip prasinau skaityt, parašyčiau, aha, Saulius, kas dar tada, surašyčiau visus kryptį, kur jie keliau. Nu, tai būtų aiškiau, visas Pakalnutės surašyti, nu, kad būtų aišku siužetas, o čia skaitai ir prarandi. Dėl to čia ir grožinė literatūra, kad visokiausių dar prideda įmantrybių, grožybių, eilių ir taip toliau. Ir nuo pagrindinio tikslų mūsų, reiškia, iš šonų. Gerai, toliau skam. Aš nebetrikdžiau poetiškos mūsų kompanijos nuotaikos. Jo labiau, kad Pakalnučių aplinkų tikrai buvo stulbina. Tai jau mes tai skaitėm. Pažįstame žodį. Jo, tai perina prie kitų gal puslapį. Aš žinau, kad aš kitai gal jūsų nekalbėsiu. Aš labai pats atrežau. Kaip išeina skaitėm. Mintį negalėčiau atkurti. Todėl į teatrą šiaip. Į teatrą. Gerai, kad aš į teatrą.
kopijų ar 15 knygų naršysta, čia jau neskirtų. Žodžiu. Geriau greitis, galite greitis. Apie gyvenimo tikslą, nes jau makijažas man visas nupės. Jo. Kas jis jūsų pak... Jo, klausim. Ne, aš saskatau, aš buvau paprus, kaip atrodo tikras, nu, tas vadinamas skaitimas greitas. Paėmėma. Iš tikrųjų, jisai taip ir atrodo. Iš padžių, iš prins, jeigu jūs norit, nu, jau ne grožinį literatūrą, bet tokį, nu, kažką, kas susiję su gyvenimu arčiau. Aš jau nurimau, jau pakalnutėm, jo. Tai todėl knygą reikia žiūrėti 4 kartus. Iš pradžių reikia susipažinti, oba, kaip karštą bulti, oba, berniku. Ir paskaitai, kas čia yra. To oba, žiūri turinuką. Nes smegenim reikia susidaryti bendrą vaizdą. Va, žiūri, apie ką eina. Aha. Toliau maždaug kas 20 puslapių, paimi, pasižiūri, ar daug paiksliukų ar ne. Pasižiūri. Susidarai bendrą vaizdą, smegenim reikia susidaryti, va, nu, pasižiūriu, pagrindinės va, antraštės apie kainą. Maždaug čia. Bet gink dievų reikia susilakyti nuo noro įsigilinti. Tai pirmas žingsnis, tai yra susipažinti su knygu. Žingsnis antras, atrenki tas temas, kurios tau įdomios. Dažniausiai įdomios kur, nu, pats įdomus vidury. Pavyzdžiui, kažkas praktiško, pragmatiško, kažką tokio ne belitristika. Nes jau, kiek jūs skaitot knygą nuo pradžių, kur yra padėka visai giminė, nu, tai tau kaip neįdomi knyga. Tai todėl skaityti reikia kur. Ir čia, jeigu yra tokie lipdukai, tai užklijuoji, va, pavyzdžiui, per turinį surandi, kas tave labiausiai domina, o va šitą, 171 puslapis užkabini, ten tas užkabini, tik tas užkabini. Tokiu būdu surandi knygų, kas tau, kodėl, tu klausi, kodėl reikia kelis kartus. Nes šiandien man aktualu šitas dalykas. Po metų aš būsiu protingesnis, aš mane domins kiti dalykai. Tai todėl į knygų visuomet tu visko neperskaitys, tu skaitai šiandien iš to, kas tau dabar aktualu. Ta antra žingsnis išsirinkas tau yra aktualu. Tai gal užtenka tą turinį perskaityti ir viskas? Kartais labai dažnai reikia, taigi ne visos knygos. Kodėl geriausia iš vienos temos paimti 10 knygų ir suskirsti. Viena knyga bus tas pagrindinė, kita o, kažką įsidoma, o trečia bus dažniausiai, ten bus parašyta tai, kas parašyta čia ir čia. Todėl mes turime mokėti atrinkti geras knygas. Ir toliau, ką mes darom trečiam žingsniui, išsiaiškinom. Tada, kai jau su atrinkau, išsiaiškinom. Ir išsiaiškinom, kaip naudoju pirštą ir naudoju tą dinaminį skaitimą. Va, žiūriu ir taip irgi. Nebandau gilintis į detalės, bet bandau suprasti. Čia galiu pakonspektuoti kažką, nes labai svarbu greitai palaikyti, kad dešinys puslapis dirbtų su kairiu, kad susidarytų bendras vaizdas. Ir tik ties ketvirto žingsnio, kai tu jau nori kažkokias citatas, ten formulės, kažkokius žingsnius, tu tada ką paimi, ant kortelių įsirašai tai detalės ir viską. Tu gali po tokio peržiūrėti knygos, kaip dabar, 165 puslapį, Algirdas Karalius pasakė, grinai, va štai taip, skaitykit vaikai, skaitykit jas. Jo, o 134 puslapyje kitas autorius pasakė tartą, kugelį detalės viską. Kitai žodis, jeigu tu nori knygą įsi, kad susivirškintų, tu prie jos turi perti 4 kartus. Tai nėra laiko 4 kartus. Bet tai yra greitai. Tai pirmas žingsnis yra 3-5 minutės, antras irgi ten 5 minutės. Išsiaiškit, tu ne viską skatai, tu skatai ką. Ir dar svarbiausia, kad praėjus 24 valandom, po to, kai tai paskaiti, tu pamiršti 80% informacijos. Po mėnesį tu atsimeni pavadinimą knygos, kad iš principo buvo nebloga, bet apie ką neatsimeni. Todėl geriausiai ką, kai konspektukus padarėjai, reikia ką, peržiūrėjai 3 minutės, tu gali 50 knygų per metus ne tik perskaityti įsisavim, bet tu jas gali pritaikyti gyvenimą. O tikslas ir toksai yra? Pagrindinis, vienintelis tikslas suaugusiam žmogui skaityti knygas arba gauti malonumą, tai irgi yra tikslas, arba pritaikyti. Knyga turi pakeisti tavo gyvenimą. Jeigu mes žiūrėtum taip į knygą, tada tvarkom. Bet aš čia kaip tik norėjau tą klausimą užduoti, bet jūs ir atsakėte. Sugadinau. Mes turime dar laiko? 3 minutės mes dar turime. Taip dabar, kodėl vieni žmonės yra sėkmingi, o kitiems nuolat nesiseka? Yra vienas atsakymas. Įgūdžiai. Sėkmingi žmonės turi sėkmingus įgūdžius ir juos nuolatos praktikuoja, o nesėkmingi turi irgi tvirtus įgūdžius, nesėkmingus ir juos kiekvieną dieną vartoja. Tai gerai, iš kur tai nėra talento, tai nėra nieko, tai yra tik įgūdžių klausimas. Tu nemokėjai gitarą,
Galvoju, kodėl kitas gro, aš negroju? Nes tu nemoki. Išmok groti, tu taip pat grosi kaip jisai. Bet tai visko neįmanoma išmokti. Visko neįmanoma, todėl reikia svarbiausia – pinigų mokėti užsidirbti, vaikus pasigaminti irgi geras įgūdis, ir jį reikia kultivuoti nuolatos lietuviams, nes visai jau nebemoka. Ką dar? Va, įgūdis yra džiaugtis gyvenimu, o nesėdėti prie kompiuterio rytais, va taip su ausinėm, kaip sėdi ponas ir nesišypsoti. Čia antra plane, nematė, paskui parodysi, jau ponas. Va, ką dar reikia mokėti? Su draugais bendravom? Va, bendravimo. Tai irgi įgūdžiai. Skaitimas irgi yra bendravimo būdas, gali būti, mes va dėl to šiandieną ir esam kartučiai. Tai va, todėl nedaug įgūdžių, bet va šitie įgūdžiai daro mūsų laimingas turtingas. O gerai kaip pinigų mokėti užsidirbti, sakėt, tas įgūdis. O apie tai kitoj mūsų laidoj. Gerai, tvarkuoti, tada aš trumpai paanonsuoju, kas bus sekantį kartą. Mes jūsų laukiame čia, toj pačioje vietoje, bus labai graži moteris. Mano galva pati gražiausia moteris Lietuvoje. Aistė Jasaitytė, manekenė, krepšininko, brolio Jasaičio sesuo, puiki mama, galėčiau psichologė. Ją klausti? Mes galim tai suorganizuoti senais prie kavos. Pasiruožęs užduoti klausimą. Tai va, tai kitą trečiadienį 10:30 Aistė Jasaitytė, ruoškite klausimus jau dabar. Vasario 21 dieną kviečiu jūs į Šalčininkus pasižiūrėti Pakalnučių metai, knygos teatro spektaklio. Žinau. Taip, šitą. Į Šalčininkus. Čia netoli, 60 km tik tai. Ir noriu dovaną įteikti. Tai čia vat, yra dovanėlė jums arba žmonai. Kišis, jo. Už tą laiką. Ačiū. Ir viskas. Galim skaitykite knygą ir eikite į teatrą. Ai, sako, žmonės dėkoja už patarimus. Ai, jūsų paskutinis žodis. Už patarimus jie padėkojo. Galite dar rašyti ir aš tikrai galėsiu pakankinti Algirdą su atsakymais, jeigu ten kažkokios sėkmės formulės norit sužinoti. O kas nori jo 50 knygų per metus, užeikite algirdaskaralius.lt ir tenais bus viskas ant lėkštutės. Padėta 50 geriausių knygų, kurios pakeis jūsų gyvenimą. Viskas. Ačiū.